Rinkodaros guru. Laida Rinkodaros guru remia marketingo vadovų konferencija Lima CMO Summit. Sveiki žinių radio klausytojai, eterio Rinkodaros guru ir kaip ir kiekvieną ketvirtadienį mes toliau kalbame apie rinkodarą. Šiandien kalbame apie rinkodarą ir apie tam tikrą reguliavimą. Todėl žinių radio studijoje ne dvi mielos viešnios. Sveiki. Sveiki. Ir iš karto jas pristatau. Taigi, mano laidos svečiai šiandien yra Justina Nikė. Sveiki, Justina. Justina yra iš AALOF asocijuota partnerė, advokatė, reklamos teisės ekspertė. Ir Laura Aleksandravičė. Sveiki. Labas, Laura. Laura yra agentūros Influenceriai LT kūrėja ir darbo su influenceriai žinovė. Taigi, kaip supratote iš viešnių, mes kalbėsim apie reklamą, apie reguliaciją, na ir apie reklamą socialiniuose tinkluose. O temą mes suformavom taip. Reklama socialiniuose tinkluose, kokios yra naujos žaidimo taisyklės. Bet gal prieš pradant pokalbį labai trumpai įvesiu dar į kontekstą, kas čia dabar atsitiko. Tai, kiek man yra žinoma, praėjusių metų gruodį vartotojų teisų apsaugos tarnyba pateikė gaires. Tam tikra, čia turbūt apie jas daugiau mums tikiuosi, Justina papasakos. Kaip turi atrodyti reklama socialiniuose tinkluose? Beje, apie tai buvo kalbėta, rašė dienraščiai ir marketingistų bendruomenė apie tai kalbėjo. Tai va, ir gairės turbūt reiškia, jos yra kaip rekomendacijos ir, kaip suprantu, tam tikri įpareigojimai ir prievolės, apie ką mes pakalbėsim. Kasgi čia keičiasi? Nes valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba per šitas gairės ir jų pagalbą kaip ir prilygina reklamą socialiniuose tinkluose, kaip ir kitose viešose priemonėse. Tai ko gero tai yra, na, tokia atrodo iš vienos pusės didžiausia naujiena, ogi pažiūrėkime, kas iš tiesų pasikeitė. Tai Laura, tai gal taip ir Justina, pradėkime nuo jūsų. Tai kas čia dabar pasikeitė nuo praeitų metų? Tai visų pirma, tai tie pokyčiai nėra tokie labai grandioziniai dėl to, kad įstatyme, reklamos įstatyme reikalavimas, kad reklama būtų atpažįstama, kad nebūtų paslėptos reklamos bet kokiose visuomenės informavimo priemonėse, jisai buvo ir jisai nepasikeitė. Pasikeitė institucijų požiūris, jie atliko stebėseną, pasakė, kad tai yra tas kanalas, kurią mes žiūrėsime lygiai taip pat, kaip žiūrime į televiziją, pavyzdžiui, radiją, bet kur. Ir kad būtų aiškiau, nes socialiniai tinklai turi savas išraiškos formas. Taip pateikė rekomendacijas gairės, kokios išraiškos formos jau bus laikomos reklama, kad mes iš anksto žinotume ir galėtume įsivertinti, ar tai yra reklama, ar tai nėra reklama. Labai klasikinis ir paprastas pavyzdys, tai tarkim, jeigu mes duodame influencerį, verslas kaip reklamos užsakovas pasirenka influencerį ir jam duoda kažkokias savo prekes, žaisti žaidime ir, na, kaip prizą jo sekėjams, tai anksčiau buvo galima svarstyti, ar tai yra reklama, ar tai nėra reklama, tai dabar yra labai aiškiai pasakyta. Bet kokio konkurso organizavimas yra reklama. Tai ką pasakė vartotojų teisų apsaugos tarnyba, tai jinai visų pirma pasakė, kokiomis formomis mes sutinkame reklamą socialinėje erdvėje. Tai ar teisingai suprantu, kad Justina, iš tikrųjų ta prievolė žymėti vienaip ar kitaip reklamą, kaip ir kitur, jinai buvo visą laiką. Ir taip. Iš principo, jeigu laikantis reklamos įstatymo, tai ta prievolė buvo ir tą patį daryti socialiniuose tinkluose. Taip. Klausimas yra kitas, ar tie, kas ten veikia, reklamavo, ar to laikėsi, ar nesilaikė. Taip, žinoma. Tai dabar šitas, na, sakykime, gairių atsiradimas arba aiškumo įvedimas, tai yra tik tai kaip ir taško uždėjimas ant to pačio įstatymo, nes jeigu gerai supratau, įstatymas nesikeitė. Ne, tiesiog yra paaiškinta, kad mėlyjeji reklama ir socialiniuose tinkluose yra reklama. Taip. Ir kad mes atkreipsime į tai dėmesį. Aha, ir kad į tai bus atkreiptas dėmesys. Tai prievolė laikytis įstatymo yra ir buvo bet kokio atveju visada visiems. Tai, sakykime, tai buvo ta jodoji arba pilkoji zona, kai tu galėjai, na, jo tam tikrą prasme nesilaikyti, nes nebuvo aiškumo, kaip jo reikėtų laikytis. Tai, Laura, iš karto klausiu pačios, nes dirbot su influenceriais. Na, jau pats pavadinimas įmonės pasako apie tai. Tai
kaip iš tiesų iki šiol buvo tie influenceriai, vat kaip jūs jaučiat, kadangi teko daug su jais dirbti, tai buvo sąmoningas laikymasis, sąmoningas nesilaikymas ar tiesiog nežinojimas, kad tokie dalykai yra? Sakyčiau, kad daugiausia tai buvo nežinojimo, kadangi kol mūsų reguliuojančios institucijos apie tai nekalbėjo, tai didžioji dalis influencerių bendruomenės niekaip reklaminių įrašų ir nežymėdavo. Pasidalinsiu mūsų agentūros patirtimi, kadangi veiklą vykdome jau trečius metus, tai nuo pat veiklos pradžios tiesiog iš karto gręžėmės į užsienio praktikas ir žiūrėjome, kaip reklama yra reguliuojama Kanadoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Australijoje, ir iš tikrųjų ten tos gairės jau kurį laiką buvo, ir mes žinojome, kad tai neišvengiamai ateis ir į Lietuvą. Dėl to mes, pavyzdžiui, dirbdami su savo klientais ir įpareigodami influencerius sutartimis, jau iš karto numatėme, kad reikia atskleisti reklamą, tik tai tą darydome anglų kalba. Aha, čia irgi toks reklaminis triukas. Reklaminis triukas, taip, kadangi ne visiems vartotojams tikrai ta anglų kalba yra atpažįstamas, ta žymėjimas, būdavo dedama grotažymė AD, advertisement, sutrumpintai nuo angliškai. Tai va, bet kai jau valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba pradėjo kalbėti apie tai, kad pradėjo vykdyti stebėseną, tai tiesiog mes iš karto be jokio skausmo ir persijungėme tą lietuvių kalbą ir pradėjome žymėti žodžiu reklama. Įrašus. Deja, ką pastebėjome, kad kol mes savo klientus tiesiog raginome tai daryti ir kol influenceriai, su kuriais mes dirbdavome, žymėdavo reklaminius įrašus reklama, tuo tarpu dirbdami su kitais klientais ir su kitais užsakovais arba agentūromis, kurios neįpareigojo to daryti, jie ir nežymėdavo. Nepriklausome nuo to, kad jie žinojo, kad jau tai reikia daryti, mes stengiamės juos supažindinti iš anksto su tuo, kas jų laukia. Na ir dabar pastebime, kad kada jie gali išvengti to žymėjimo, tai negaliu sakyti, suabsoliutinti ir sakyti, kad visi vengia, bet tikrai turime bent 50% atvejų žmonių, kurie sąmoningai vengia žymėti. Tai iš tikrųjų, tas paaiškinimas gruodžio mėnesį. Taip, tai čia va, dėl kalbos aspekto dar papildyt galėčiau tai, kad pasakė Valstybinė vartotojų teisų apsaugos tarnyba, kad reklama skirta Lietuvos rinkai, lietuvių kalba parengta turi būti žymima grotažymė reklama ir būtent ir šita grotažymė be papildomų žodžių, gerų dalykų reklama ar bet kokia kita reklama ir būtent lietuvių kalba. Jeigu nuomonės formuotojas savo socialinį tinklą kuria išimtinai užsienio kalba ir na, jo auditoriją sudaro užsieniečiai, tai ta reklama gali būti žymima grotažymę. Nesvarbu, kad jisai yra lietuvis, sakykime, vardas pavardė. Tai yra daugiau į tikslinę auditoriją, nes mes vis tiek kalbame apie vartotojų informavimą. Tai vartotojas, jeigu jis yra lietuvė kalbis, tai jis turi būti informuotas lietuviškai. Jeigu mes kalbame apie užsienietį tavo auditorijos pagrindinį, tikslinį vartotoją, tai mes galim kalbėti ir užsienio kalbą. Mes pažiūrėkim dabar iš tokių trijų taškų. Bet kokiu atveju, čia mes turime tokias tris didžiulės grupės. Tai yra reklamos vartotojai, tie, kurie mato, skaito, gauna viską padėtą ant lėkštutės. Tai apie juos pakalbėsim galiausiai. Tada turime tuos pačius influencerius, tie, kurie kuria tą turinį. Taip, ir turime tuos, kurie užsako, kad tai darytų. Tai mes dabar galbūt daugiau kalbėjom apie influencerius, apie tai, kad jie privalo žymėti, kad yra tas pats reguliavimas kaip ir kitur. Sakykit, kas iš principo arba ką privalėtų žinoti užsakovas, kuris stovi ir kuris iš principo užsakinėja tą reklamą, nes tas pats influenceris tai yra, na, kaip viena iš priemonių, kaip iškomunikuoti žinutę. Tavo medija mikse gali būti radija, gali būti televizija, gali būti reklamoje, banerinė reklama, gali būti tie patys influenceriai su savo įrašais ir dalinimusi nuomonės. Tai dabar, ką turi žinoti užsakovas, vat iš teisinės pusės, kas yra jam svarbu? Tai teisė visada yra svarbu, kas yra atsakingas, jeigu kažkas neveikia. O neveikia reklamoje, tai tas dalykas, kada mes kalbame apie baudas. Arba reklama yra netinkamo turinio, arba yra nepažymėta, paslėpta reklama. Tai už patį reklamos turinį atsakomybę neša kartu ir nuomonės formuotojas, ir užsakovas. Ir šiaip pirma taisyklė, tai kad
reklamos davėjas yra atsakingas už reklamą, nebent ir jos turinį, nebent jis įrodo, kad na, ta atsakomybė yra perleista kitiems. Arba neturėjau nieko bendro, be mano tai, žinios reklamavo. Tai jam svarbu yra tai, kas yra parašyta jo sutartyje ir ką jisai, kokias pareigas perkelia nuomonės formuotojui. Tai visų pirma, turėti sutartį su nuomonės formuotoju ir ten labai aiškiai pasidalinti už ką, kuris atsaka, na, tai vienas reikalavimas yra reklamos žymėjimas, kitas reikalavimas yra reklamos turinys, nes tai irgi turi savus reikalavimus, tarkim, specialios kategorijos reklamos, ir tarkim, maisto papildai, sveikatos priežiūros paslaugos, jas turi savo turinį turi talpinti daugiau išviešinimo elementų, ir ar tie elementai atsiranda ar ne, tai vat atsakys abu kartu. Influenceris atsakys ženkliai mažesnė suma, nes jam tai bus tik administracinė atsakomybė, administracinis pažeidimas. Jeigu mes kalbame apie verslą, tai verslas atsako dalimi savo pajamų. Tai bauda grėsia iki 3% metinių pajamų. Nuo metinių pajamų. Taip, bet čia negali. Irgi yra naujiena, anksčiau buvo mažesnė anksčiau tariba. Buvo fiksuotos baudos, rugsėjo mėnesį pasikeitė reklamos įstatymas ir baudos buvo susietos su fiksuotomis pajamomis, su pajamomis ir su procentinė jų dalimi. Bet čia, žinoma, bet čia už pažeidimą bet kokiose reklamos priemonėse, nebūtinai. Nesvarbu. Nesvarbu. Taip, yra reklamos pažeidimai bendrai ir jeigu darai reklamos pažeidimus, įskaitant socialinius tinklus, gresia bauda 3% metinių pajamų, bet neviršiant 100 000 sumos. Gerai, Justina, paprašysiu padaryti tokią mažą pertraukėlę ir tiem žinių radio klausytams, kurie tik mus įsijungia, klauso per žinių radiją, o gal žiūri per žinių radio programėlę. Tiesiog priminsiu, kad studijoje turiu dvi puikias viešnes, Justina Nikė ir Laura Aleksandravičė, su kuriomis mes kalbamės tokia labai įdomia tema apie reklamą socialiniuose tinkluose ir apie naujas žaidimo taisyklės. Kaip kas keičiasi po praeitų metų gruodžio, kai vartotojų teisių apsaugos tarnyba pateikė gairias, kaip reikėtų žymėti ir atkreipti dėmesį į reklamą socialiniuose tinkluose. Tai užsakovui, kaip supratau, iš Justinos yra atsakomybės yra daug, netgi daugiau negu tam, kuris komunikuoja ir dar plus 3% nuo metinės apyvartos, jeigu ten yra, kaip sakoma, bėdų pridaryta su ta reklama. Tai, Laura, tai kaip apie tas bėdas dabar? Kokios yra kažkokios, tai, na, va, tos rytis, kaip ir Justina minėjo, kad ten yra farmacija, kokios dar ten tos jautros rytis, kaip gali tos klaidos gimt? Tie influenceriai, ką jie turi žinot, ko jie gali nežinot, nuo ko jie atleidžiami, ar, kaip sakoma, nežinoja taip pats kaltas. Na, iš tikrųjų, iki šiol turbūt dauguma influencerių Lietuvoje, ar jiem tai yra pagrindinis darbas, ar tai nėra pagrindinis darbas, bet veikia labiau kaip tiesiog, na, tai, tarsi tai būtų mano hobis. Bet kadangi jie už tai gauna pajamas, jie lygiai taip pat turėtų laikytis visų reklamos ir kitų įstatymų, ir jie tikrai nėra atleidžiami nuo atsakomybės dėl to, kad kažko nežino. Tai aišku, kad jiem galioja tos pačios taisyklės, kad negalima reklamuoti, kaip pavyzdys, alkoholio, kad yra labai lygiai taip pat reguliuojama politinė reklama, lygiai taip pat reguliuojami lošimų reklama, ar ne, finansinių paslaugų reklama, taip pat turi nešti tokią pačią atsakomybę. Ir jų, kaip ir Justina minėjo, tas reklamos turinys lygiai taip pat turėtų būti peržiūrimas, kaip ir yra peržiūrimas bet koks baneris, užsakomasis straipsnis, televizijos reklama, tai žodžiu, ne tik tai, kaip reklama turi žymima, tampa svarbu, bet ir tai, kas yra turinyje. Tai jaučiame iš praktikos, kad tik dabar tiek verslas, tiek patys influenceriai pradėjo apie tai galvoti, o iki tol tarsi būdavo, na, tai parašiau čia savo nuomonę, tai čia tik mano nuomonė, bet už tą nuomonę yra sumokėta. Bet galbūt iš tiesų tokia tradicija ir buvo, nes čia kaip grybai po lietaus influenceriai atsirado Lietuvoje, žiūrint iš vėlgi iš vakarų pasaulio, tai patapo vėlgi pakankamai netgi mediamiksė madinga vieta, galiausiai poveikis ir rezultatas buvo didelis, tam tikri akivaizdų sėkmės pavyzdžiai, kurie buvo išviešinti. Tai ta žinojimas turbūt jie paskui visą laiką, o atrodo, tu dalinais tiesiog savo nuomonę. Taip. Tai artėja rinkimai, na kaip artėja, šiais metais čia Lietuvoje bus rinkimų, tai influenceriai iš principo jų bet koks nuomonės arba jų naudojamas jau politinių partijų mediamikse lygiai taip pat gali būti pakankamai pavojingas, jeigu tai bus tas turinys nesuderintas. Tai taip, ta turinė politinės reklamos
politiniais reklamai keliamus reikalavimus, ta reklama turės išpildyti, jinai turės būti labai aiškiai pažymėta, jinai labai lengvai pastebima, ten politiniai reklamai yra netgi keliami, pavyzdžiui, jeigu tai yra nuotrauka, kiek turi būti teksto skirta politiniai reklamai, koks turi būti šriftų dydis ir visa kita. Ir akivaizdu, kad Vyriausioji rinkimų komisija šitą sklaidos kanalą jinai mato, nes jau praėjusiuose rinkimuose jinai kažkaip atkreipė dėmesį ir kai užsakinėjo stebėsenos paslaugas, jinai pirko ir socialiniai medijai, ten labiau buvo orientuota į Facebooką tada, kad būtų prižiūrima reklama, bet ta reklama veikia, Šimonytės pavyzdys turbūt yra labai gražus, nes jos tikrai buvo daug ir Instagrame, ir LinkedIn'e, ir ta reklama tikrai buvo tvarkingai žymima. Tai čia tik tai klausimas, kiek bus tos reklamos, kuri yra matoma, nes ta, kuri yra matoma ir visi žinom, kad tai yra politinė reklama, jinai yra atpažįstama, tai yra viskas gerai, tai yra tiesiog toks pasirinktas laidos kanalas. Bet yra problema tada, kai yra bandoma nuslėpti, kad tai yra bandoma reklama. Bandoma apvilkti į savo nuomonę. Taip, jeigu mes ten ar gaminame kartu, ar čia tiesiog susitikome netyčia kartu, politinės kampanijos laikotarpiu, tada kitaip turėtų būti žiūrima ir pastebima. Bet tai, ką aš girdžiu iš jūsų, tai jeigu aš esu tas, jau dabar čia politika užsikabinom rinkimus, tai pabūkim, jeigu aš jau esu tas politikas, kuris netyčia susitiko su tuo influenceriu, su kuriuo ten gamino sriubą, kepė šašlaiką ar darė salotas, ir ten nėra pažymėta, tai iš tiesų problema bus pakankama didelė mano, esant tame straipsnėje arba tame įraše, kaip ir problema to pačio, kuris parašė. Bet ko gero jo mažesnė bus šiek tiek negu mano. Na, influenceris tiek tai bus administracinis kažkoks nusižengimas, o užsakovui tai didesnė gali būti ta problema, taip, teisingai. O dar tada, iš tiesų, Justina, kokie dar yra esminiai ribojimai arba esminiai suvaržymai, kuriuos reikėtų žinoti užsakovui, kai kalbam vėlgi apie tą vat paslėptą reklamą? Tai pagrindinis yra dalykas, kad reklama turi būti išviešinta. Išviešinimas. Taip, jinai turi būti apie atpažymėta. Pažymėta. Jeigu jinai yra labai matoma, na, jau ten reklaminis klipas, tai vienas dalykas, antras dalykas, jinai gali būti lengvai skleidžiama, jeigu ne, jeigu gali kilti vartotojų klausimus, jinai turi būti tiesiog pažymėta, kad nekiltų klausimų. Jeigu vartotojas atpažįsta, viskas gerai. Ir čia mes turime dvi skirtingas socialinių paskirų tipus. Mes kalbame apie asmeninius ir įmonių. Tai taip. Įmonių paskyroje mes visada tikimės reklamos. Mes ten daugiau nieko nesitikime. Ten asmeninių komentarų, ko gero, labai net įmonės vadovas gali sugalvoti kažką. Tai dėl to mes ten reklamos ir nežymime. Nes ten vartotojas, na, ir tikisi gauti reklamą. Nes jau pati įmonė yra kaip reklamos subjektas. Potencialiai, jeigu jis komunikuoja, tai mes pripažįstam, kad tai yra įmonės reklaminis žingsnis, norint informuoti savo vartotoją. Atkreipti dėmesį kažkokiu būdu. O jeigu mes jau einame į kažkokią asmens profilį, tai mes ten bendras principas nesitikime rasti reklamos. Dėl to, jeigu mes ten ją randame, tai jinai turi būti mums aiški ir atpažįstama, kad tai yra reklama. Kaip tai išviešinta? Tai gali būti labai skirtingai tekstu, žodžiu, priklausomai nuo to, kaip su mumis komunikuoja. Bet, Justina, na, man iš karto kilo toks klausimas. Mes turime Lietuvoje pakankamai daug populiarių įmonių vadovų, na, kurie mažiau ar daugiau komunikuoja apie savo įmonės. Na, jie nėra oficialiai influenceriai, jie manau, kad negauna atlygio turbūt pinigais, apart to, kad jie yra savo įmonės patriotai, arba labai myli tą įmonę, arba yra galbūt net jų akcininkai, o gal jiem komunikacijos priskirta yra tokia funkcija, kad jie turi atstovauti įmonę socialiniai medijai. Kaip tokiu atveju? Vienareikšmišką atsakymą neturim, bet tai, kad tai būtų reklama, turi būti vertės kažkokie mainai. Tai jis turi kažką gauti papildomai. Jeigu tai yra jo funkcija eiti ir viešinti, tai yra viskas tvarko. Jeigu mes kalbame apie tuos profilius, kur neaišku, ar tai yra asmeninis, ar tai yra jau darbinis, ir dar jeigu mes sukuriame, kad jisai gauna kažkokią papildomą naudą už tai, kad ten kažką parašė,
eilinis darbuotojas. Kažkaip atsilyginta, tai žinoma, tai yra reklama. A, supratau, tai kriterijus toks pakankamai aiškus. Jeigu gauni atlygį už tai, tai taip, bet jeigu įmonės, na, turbūt aš nežinau Lietuvo įmonės vadovų, kurių nebūtų vienas iš tikslų komunikuoti ir populiarinti savo įmonę. Tai turbūt tada ta komunikacija apie įmonę, ar apie jos produktą, ar apie naujai atidarytą gamyklą, tai tada tokiu atveju... Jeigu mes turime jo profesinį profilį, tai mes profesiniame profilė ir tikimės rasti profesinę žinią apie jo darbą ir panašiai. Jeigu mes turime profilį asmeninį, mes ten tikrai nesitikime gauti reklamos, mes galim net nežinoti, kuris dirba, nes mes sekame jį kaip asmenį, kaip žmogų. Ir tada jo asmeninėme profilyje, kur tikrai dominuoja asmeninė informacija, paskelbta informacija apie jo produktą, apie jo įmonę, jinai taip pat turi būti pažymėta kaip reklama. Grotažinklė reklama. Taip. Tai jeigu turiu LinkedIn'e profilį, ten galiu rašyti pakankamai aiškiai, o jeigu jau Facebook'e, Instagram'e ar dar, nežinau, dar kažkur kitur, na, jau tada turėčiau susimastyti, ar tikrai nereikia dėti grotažinklės su žodžiu reklama. Gerai, ir tada pabaigai, Laura, dar trumpai apie patį sąmoningumą influencerių. Minėjai pačioj pradžioje, kad jie, na, taip bando prisitaikyti prie situacijos. Kaip manot, kodėl? Ar jie tiesiog bijo pajamų mažėjimo, ar žmonės mažiau skaito, jie galvoja ir įsitraukia jų turimą sukurtą turinį, jeigu nėra toj vietoje, jeigu yra pažymėjimas, kad tai reklama? Taip, pastebime, kad tiek influenceriai, tiek prekių ženklai iš tiesų galvoja, kad žymėjimas reklama padarys neigiamą įtaką rezultatams. Būtent to įrašo sulauks mažiau įsitraukusių vartotojų, laikų, komentarų ir visų šitų grožių. Tai tiesiog, bet ką žinome iš praktikos ir ką bandome pasakoti prekių ženklams ir tiem patiem influenceriam, kad žymėjimas reklama tikrai nesuprastins tų rezultatų. Jeigu reklama yra kūrybiška, vertinga, įdomi, originali, o ne tiesiog bukas ten kažkoks tai pasakymas, kad pirk šitą, nes man patinka, tai tada vartotojai ir įsitraukia, ir mėgsta, ir pastebime, kad patys sekėjai tampa tarsi reklamos policija ir pagiria tuos nuomonės formuotojus, kurie teisingai žymi reklamą, sako, va, ir kiti mokykitės, kad va taip pareikia daryti, o tų, kuriuos nežymi, nevengi ir papeikti. Tai vadinasi, sąmoningumas į rinką ateina. Tikrai taip. Taigi, mėly žinių radio klausytojai, jūs galite būti irgi tie sąmoningi vartotojai, kurie matydami reklamą arba pagirėt, arba papeikėt. Ir ta linksma nata, pabaigsim šios dienos laidą. Priminsiu, kad studijoje mes kalbėjom apie reklamą socialiniuose tinkluose, kas keičiasi po naujų gairių, kurios atėjo pernai metų gruodį iš vartotojų teisų apsaugos. Ir mano viešnios buvo Justina Nikė, AAA Love asociuota partnerė, advokatė, reklamos teisės ekspertė ir Laura Aleksandravičė, agentūros Influenceriai LT įkūrėja. Čia buvau aš, Giedrius Juozapavičius, ir mes kalbėjome, kaip ir kiekvieną ketvirtadienį, apie rinkodarą. Sakau ačiū viešnioms, sakau viso geriausio, mėly žinių radio klausytojai, susimatysime po savaitės. Rinkodaros guru. Laida Rinkodaros guru remia marketingo vadovų konferencija Lima CMO Summit.